Na, Mikai, pasiruošęs dantis apšildyti? Ko gero. Nu, pabandink, parodyk dar kaip čia. O, gerai, veikia, dantis veikia. Tai dar man vis tiek knieti sužinot. Tai kaip tu pradėjai? Pati ta pradžia buvo, nežinau, ant tūliko sėdėjai ir dantis ten, žodžiu, stuksenai. Kaip čia buvo ta pati pradžia? Pati pradžia tai buvo, kai kieme mes sėdėjom su draugais ir vienas pradėjo barbent per dantis. Man irgi patiko, tai barbenau ir dabar galiu išbarbent ir daugiau negu dvi natas kokias. Galiu išbarbent dantis, jei ką, kam nors, jei kam kas, nu galiu. Na gerai, kad jūs tai barbeno dantim, o ne vieni kitų dantis kumščiai, žodžiu, viskas gražiai civilizuotai. Tai dantis apšildyti, muzika paruošta, Ernestai leidžia muziką ir pradedam. Taigi, iš Radio Centro studijos gyvai Mika Stankevičius grojantis dantim. Prisimenu, mes kažką bandėm groti taip. Bet... Tai išein ir per su nosim groti. Ir su nosim visaip. Nesai girdis. Ne, kažkiek girdis. Tai iš tikrųjų dar yra kur tobulėt. Mikai, linkiu išlaikyti kuo ilgiau natūralius dantis. Dėkui. Va, auksinių neturėt. Saugot. Beje, žinai, Jennifer Lopez užpakalė apdraudus, man atrodo, Pamela Anderson dar. Kai ką negalvoja apie tai, kad vertėtų dabar. Na, tai vis tiek yra tas bendras gyvybės draudimas. Tai tikiuosi ir mano dantis apdraustų to. Tai čia Samui žinutės. Jūs, beje, tu dabar jau žvaigždė, 2010-aisiais nebejotinai su tavim sveikinti žmonės, prašys groti, visai saugok dantis, tai svarbiausia. Antra, ar bus galima pamatyti tave kokioj nors scenoj, na, ne Laskaloj pradžiai, bet... Ne, tikiuosi, kad bus galima, nu netikiuosi, tikrai bus galima, nes vyks koncertiniai turai po Lietuvą, kviečiu visus norinčius, galinčius, turinčius ką parodyt. Tai vyks 2010-aisiais sausio gale. Ir tuo labiau kviečiu visus atvykti į Lietuvos talentų antrąjį, kaip ir nežinau, antrąją laidą 2010 ir parodyti, ką jie sugeba. Taip, kiek suprantu, pavykęs projektas vyks kiekvienais metais ir na, va, kokie atradimai tenai. Gi aš tau turiu dar vieną dovaną su prašymu. Su prašymu. Čia yra kuprinė Radio Centro. Norėčiau, jog eitum į mokyklą ir knygas dėtum į ją. Sutinki? Sutariam. Tai pareklamuosim mūsų radiją. Būtinai. Kaune tarp savų. Gerai, tai sėkmės. Ačiū, kad nepasidžiavai, buvo čia su mumis. Dėkui, viso geriausio.